Šiandien yra pati geriausia diena, bo šiandien mes uždėsim patį motociklą, surinksim visą, kad tenis būtų labai labai geras ir labai gražiai atrodytų. Kol jis madrunelį miegoja, mes su Mantu atsikėlam anksčiausią rytą ir susvirinam visų rėmų, visur šindėm štangas, kad viskas kuo gražiausiai sueitų. Dabar, kuo labiausiai darysim, nuskelsiu šitą ant žemės, užsidėsiu patį brangiausią variklį. Dar, kuo norėčiau pasakyti, mačiau labai daug komentarų. Vaidai, kodėl tu sakai, kad čia yra Delta, jeigu čia yra Ryga 16? Į bitą jau mat, mano mėly vaikai. Man vis laiką šita Ryga bus Delta. Tai yra mano vaikystės prisiminimai. Aš turėjau Delta, japoniškas stilius. Ir aš daug detalių sukrovau už tos Deltas ant tos... Rygas! Todėl širdutį man šitą Rygą visą laiką bus Delta ir prašau daugiau gyvenimį manys šitaip neišpeikit. Nevaidinkit manys durneliu, bo aš viską daug geriau žinau, negu jūs sudėjusi... Priešikau kelias. Einu grįžkai, turėkite tolėtą. Geriausias variklė. Pakeliais yra pliauska. Gerai. Šitas taip tas antų. Labai tvirtai suvirintas, aukščiausias klasės viskas. Čia visas ašelas, da po to pasikeis, aš da, kai dažysiu, vėl viską nuims. Dabar tiesiog norim užkurt šitą taradaiką. Variklis indėtas, va. Tvirčiausiai, neklopu niekas. Turim priekinę šakės, aš jau ratą nusikišau. Kolanis visi miegojat. Čia taip. Uždėjau šitą, pristvirtinau. Galinę šakės, va, turiu irgi pasdaręs, kad būtų pačios geriausias. Tuoj čia lengvi labai inteina. Amortizatorių laikus atėjo. O, labai tvirtai. Gerai, šakės pačias tvirčiausias, dabar pats įdomiausias dalykus. Tai nauji šviežutėlis iš herados.lt, ratas, pats gražiausias, kaip mano veidas. Vietos ratai duot... Dabar bus labai sunkus uždėjimo būdus. Man reikės ir operatoriaus rankas. Šviesą pasreguliuot. Viešpatė. Drykst! Gerai, viskas čia yra gerai. Mes su Mantu dabar uždėjom rat galinį. Ir iš karto uždėjom šitą grandinį. Ten reikėjo tiek daug rankų, kad mans nebespėjo nieko filmuot. Labai gražiai sukas ratas, viskas gerai. Biški braukia, biški nudils, prisidirbs, viskas bus. Čiki-piki, žinai. Vaidai, kodėl tu visos kartoji tos pačios bairis? Vaidai, susgalvok naujų bairį, nebijakingi. Žinot, kuo pastebėjau? Man kažkodėl genijų kiekvieną savaitę reikia vis pa naujų bairių jums pateikti. Bet kai jis eina į kokį nors koncertą, tarkim Mamontovo, ar Marijono Mikutavičio, džiazų ar kitokių atlikėjų, jis niekad nesako, kad nebeisi į pastyvį koncertų, bo tu 20 metų tas pačias dainas groji. Tau vyra visiškai po. Tu žinai visos tekstus, viską žinai, naini ir mėgaujas. Tai nesuprantu, kodėl tokie standartai man. Tai kodėl aš negaliu 20 metų naudoti tą pačią bairę. Aš dabar 20 metų ištisai sakysiu vienu žodį. Drykst. Dabar mes uždėsim, žinot ku, baku. Pats įdomiausias dėjimo būdus. Tai. Naujus bakus. Iš Herados irgi. Herados.lt. Nieko nereklamuoju. Galit nait pažiūrėti, net nereklamuoju šitį nieką. Herados.lt. Va, prisisaka su pirštais, kaip prie Ruskia, viskas. Oi, 10-3. Ui, bakalį nubraukt. Laikas. Dabar uždėsim sėdynį.
Čia viską pats prichimyčinam. Dabar reikia uždėti liustrą. Nusimsiu karburatorių, reikia trolzandyti. Nu va, uždėjom šito troselį. Reikia uždėti atgal dabar čia labai labai gražiai. Tarpinį ir patį karburatorių, kol da paukščiai nesusisakė lysdą. Dabar reikia sudėti sankabą. Turim irgi žiaradą. Čia viskas kaip Lego. Labai paprasta. Ne, taip paprasta. Duoj, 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 duoj. O, viskas kaip Lego. O. Gerai, dabar reikia tiesiog mums išlaist visą šitą tepalą šitą. Nuskelt mopėdų žemint kažkaip. Reiks dviejų žmonių darbo čia. Vietą tik tai paruošiu. Visų grožį reikia nukelt žemint. Pirmasis mano motociklas. Dabar jau visi man kaimo bernai pavydės. Jį bitvai mat nesikeikus vaidai, sako, mažink rusiškų keiksmažodžių. Bet tai yra mano strategija. Truputį į anglų rinką, truputį ant rusų rinką, visur. Biški amortikai krepžda, trekžda, bet viskas. Vairas biški neprisuktas. Viskas gerai, nereikti. Vairas auk smarkiausiai. Drys, drys. Jau matau kaip leksio, jau matau kaip leksio. Gerai. Filtriuką uždėti, mopėdų pastatyti vietą. Jau pasankiau, miškis jau bas. Mopėdų, čia jau motociklas visas. O, naujas, gražiausias filtriukas. Nigdy gyvenime jis tokia net nesat matę. Užsuksi iš vienos pusės, tas pusės užsideda. Vale. Dabar tai reikia tiesiog pakeisti anį tepalas. Dabar nežinau, ar vėl viską nuskelti žemę turbūt reikia. Jo, reikia nuskelti mopėdų žemę operatorių. Nepykite, bet reikės vėl jūsų rankų. Kol kas kojala bus iš medžio. Tegul varva. Gerai, kol dabar išbėgsiu, aš einu ir batas atsigersiu. Su Daniuku pažaisiu. Dabar yra, žinokit, žinot, kiek valandų. Tai pasakys, net nežinau, 11 net, matai. Eik tu savo, laikus kaip bėga, pradėjom 9 rytą. Kol viskas sudėjom, buvo reikėjo čia vyrinti viską. Čia reikėjo tiek daug nesąmonių daryti, įtempėjus daryti. Čia nieks mum netika, šakis netika, nieks netika. Kaip skaityk, čia... Naujas motociklas. Panaudojam tik tai va, šį turėjimą. Biški. Mėginsim kurt vėliau. Neturim pačias duslerkės. Negalim labai kurt, bet kaimynai, žinai, išpratės, sakės, kiščiai atvažiavo su vikšrinį traktorį ant kiemą. Dabar tepalą nupilsiu. O, pasakiausiu. Kas gali pripilti tepalą iki pat viršaus, blėt. Gerai. Šiandien, žinokit, nepavės kol kas užkurt, reiks atsikelt, pamiegot, reiks pamiegot, atsikelt ir pamėginti to iš ryto jau. Darėm pagal schemų, visus laidus sujungėm, kaip rykšties nėra. Nėra, nežinau, kų pasakyt. Sustiksim rytoj ryte.
O, eik tu savo, eik tu savo. Šiandien su Mantu atskėlėm švariom galvom, visiškai su naujom mintim. Ir mes ku padarėm, mes sujungėm kaip reikia visų mechanizmų, visus laidizmus. Čia kol kas tik tai, po to mes laidus nuspirksim, viską gražiai sujungsim, indėsim indėžutį, bus labai gražu. Ir dabar ku mes padarysim, nuskelsim dėl to išsi... Dėl to, jau matai sakau dėl to, bet čia jau yra, ne, sakysiu dabar, nuskelsim šitą Cafe Racer 125 custom, įsivardinsim laukanį ir pamėginsim Ansi užkurt. Vienas nenuskelsiu, reiks operatorio. Kiek daug technikas pas mum. Pirmas mano motociklas sukurtas. Kranelį atsisukt, drygsta apačion. Kojelų, drygsta apačion. Duslintuvą nėra, tai užsikiškit ausis. Neturiu pako jau, matai. Tai neturiu kur kojų sudėti. Antrą bėgarį ant mūšio. Koks dabar mūsų kitas etapas turi vėl jį sudėlti išrengti, perdažyti ir vėl gražiai sudėti. Dabar galo jau apibendrinu video, ką dar reiks padaryti. Vėliau dar čia padarysti, kad ta visa linija eitų gražiai, čia būtų gražus perėjimas, uždėsim purvesaugas mažiukus čianais, laidus visus reiks sutvarkyti, nušpakliuot, nudažyt, šviesas susidėt. Visus turbūt klausimus aš jums atsakiau, dar stabdžiai bus. Kajalo pastatyti motociklai, dar darbo čia bus kaip kiaulų papjovus. A ką jums dabar reiks padaryti, tiesiog pasubskraibint manį, būtinai palaikint šitą video. Na, ir gali dar nusipirkti labai gražių džemperį, patys geriausi, patys šilčiausi, ba už tos džemperis, man va viskas išeina. Didelis ačiū mūsų Patreonams.